Zdarau, šaika! Tai šiandienos video norėčiau pradėti nuo prieito savo video. Jeigu kas nors matėt mano patį paskutinį video, kuriame lindau į tą šulinį, į tunelį, tai norėčiau pasakyti, kad ten vaikščioti yra labai griežtai draudžiama. Draudžiama ir pavojinga gyvybei. Tai jeigu aš ten ir sakiau, kad lyskit, vaikščiokit, tai aš tikrai jokavau ir ten lysti negalima. O šiandien važiuoju stovyklauti į stovyklą. Pasiėmiau mėgmaiš, tai tikiuos, kad išėjęs ten išmėgoti. Stovyklą tikiuos, kad ir apleisti. Turėjau užsidaryti gal prieš metus ar prieš du. O užsidar dėl to, nes savivaldybė neužtek pinigų išlaikyti. Tai varom, pažiūrėsim, kaip išsilaikyti, neišlaikyti stovyklą. Kuom panašku, kad atliekėm. Tai daiktų dar nesijėm dabar. Varau pirmą apsižiūrėti, kaip čia atrodo. Išsirinko iki jauki veitėlį, tada ateisėm su daiktas. Reikia užsidaryti vartus, kad čia nieks neateit paskiau. Noriu turėti privačią stovyklą. Vo tak. Čia ir spynų turėjai būti, bet kažko dėl nėra. Čia ir stadionas panašai ir kažkoks. Oi, laba daug čia visko turėm. Kempinkių veit, mėgamas korpusas, davienis kempinkių veit, mėgamas korpusas. Panašu didesnis stovyklą, negu galvojau. Bet durys tai tikra ir išnešiuotas. Kažkas išėjo su durim. Bet čia jau teptuščia. Čia kažkas bandė kriauklį išmest per longą. Ten tai atrodo biškai įdomesnį pastatą. Bet kas žin, ar galės ten patekti? Šulinis dar visai gražus koks. Ne apie grandienis gail. Čia koks tiltėlis dar išlėks. Čia aptvert, ką vaiką neįkrėst. Jam tos pavėsienis toks labai jokingas. Nu, toks senoviškas konkrečiai. Bet numus gal gerai būtų, kad atsirestauruoti.
O, žiūrėk, baseins. Geras. Nu, baseins ir gal čia pirtis ir žiūrimta čia pirtis. Ok. Eik, to, bet visai fain šitą pirtį. Nu, paskyčiau, čia tai reikėtų išplauti, labai gerai atrodytų. Geras. Ir čia iš kartai baseinėlite. O, turėsim ir rūsį. Reikės paskiau naėti pažiūrėti ir rūsį. Žydėl jaudėlį mak, mak, mak. Ačiū jau paliep. Antras aukštis jau paliep. Nu šiaip gail, kad čia viskas labai gražiai ir išnešta. Visiškai, tu aš seins tiesiog. Tu iš kambarė plėk seins. Stovi, čia kažkai kamūrkė, dirbtojus gal. Einam iki rūsiams pažiūrėti. Ne, jaukings rūsys, niek čia nėra. Šiluminė tinklą. Šiaip keisti matyti, kad čia atrodo tiesiog paprastas trobis, kai marian. Stovyklos teritorija. Ha. Alitname. Čia toks kaip mini miestėlis gaunas. Daug trobų visokio. Ten daugiau yra. Trečia, ketvirta, penkta. Nes čia realiai dvi. Un ta ten matos dar vien. Ten vien. Ten dar vien. O, ten kažkoks požemiuks ir man atrodo. Kažkoks požemėlis. Čia grupi pavadinimą, man atrodo, ir šito tiesiog. Rūta. Ten ir mėta. Šitą duris gražia padėtas. Duris prie durų. Kas gyvena tokius namus? Jau čia turė tokį šitą slaiptį irgi. Tu. Eik, savo grina atrodo atskirs miestas. Čia kaip gatvis atrodo. Su sodu savo. Čia skelbim lentą irgi. Nu, bet tuščia kažkodėl. Kaip keisti matyti, neišdaužytus longus. Negali patikėti. Visi beveik sveiki. Kaip šitą grupį spaudinėms. Raganė. Nesidžiaugčiau pateksi raganį. Čia kaip įdomia buvo padaryti laiptą, evakuotis, jeigu būtų gaisras. Nes ten tai nėra dur tik to longs. Bet galėjo išlėpti ir pabėgti.
Čitai toks dar visai fancy atrodo pastatėlis. Gražus. Palungo danomuo toks jau čia. Čia sport salė gal kažkas čia. Kėdis sustatytas. Nu, tipo, sport salė. Jau numažiant svaikus mokėjant taupyti. Bet fain toks salė. Čia lobis dar nekiauras visai. Čia dar galėtum atlikinėti savo sportus pilną. Tik biš per daug lungų gal kaip sport salė. O ten kelis, man atrodo, sportai aikštėlį. Kašys. Ir futbol stadionas, man atrodo. Nu, čia da toks kaštį, ko atrodo, tikrai galėtų biškį pamėtyti. Netrodo labą baisę. Trūks tinkliukų. Stadionas. Kaip man buvusio mokyklo. Labą panašus. Čia spėjai bus valgyklą kažkokį. Nes čia... Ne, čia prie stalo primontuotas kažkoks variklis. Įduom, ką man sačia. Jo, čia valgyklas jiems. Šiandien valgome. Dienos režimas. Šiaip labą dėdėlį valgyklą. Bet jau tuščia. Vau, koks patalps gražas. Čia geras vakarėlis gautuvus visai. Tokio salė. Žiūrėk, koks plytėlis. Gliūčiam netgi biškį. Čia valgyt padaudau jau čia. Tai vaiką nusineždavau prie stalo. Bet čia tos kriauklis tai dar visai geras, sakyčiau. Ir čiaupa visai neblagi. Duonos cechas. Nei reikėlis, ne bėdaunas. Kas čia? Čia gal rūkykla kažkaip. Kameras. Šaldymo kameras. Drosk spėlom pribarstyti. Čia maistą dėdau. Sloviką jau aš būdau sudėti. Tai tiltuką prie upeliaus labai jaukiai atrodo. Nu maždaug apsižiūrėjau čia ton teritorijai. Ejant dabar pasiimti daiktų. Ir įsikorsiam kažkuriam kambarį. Atsigolsiam, pavalgysiam ir esiam įgoti. Tai žodžiu, susirinkau daiktus iš mašins. Ir varom į savo kambarį dabar. Dar neišsirinkau, bet galvoju gal ten varyti prie pirties, prie baseino, kažkur ten. Bus daugiau vietos. Užsirakinau. Kur čia galėčiau, kažin, hamaką išsiteisti. Tur vakaro šitą čipsiukų.
Kas šiam jeigu šaučiau hamaką? Nuo to radiatoriaus iki to turėklo kažkur. Nu ko nen pabandyti užkabinti hamaką ant centraliniaus? Lem, reikia biškį toliau gal ten. Nors ne, jei bus toliau, aš neįlėpsu. Panašiai gerai ir tiep. Gal biškį ir iš Fantastic sritės aš čia pasidariau. Gal čia reikia biškį kažką atitraukti arčiau. Nes dabar gaunas per vietą ir baseiną. Nu, kai žinai, ar aš dasieksiu. Reikia pirma pažiūrėti ar laikos iš vis. Gerai, liepti, liepsiu, ką prieks išliepti. Оба. Bet čia patrodo visai normaliai. O. Geras visai minkšta. Nu tiep ir išmeigos jau, iš tikra. Prikols. Geras reik išsimti mėgmaišį ir krūtintės pabiškį. Blem, aš geras frukcijas pasėmiau laptop, galvojau filmų, pažiūrėsiu atsigulis. Bandau jungti komp, išsikruojus. Gerai, kad turi telefon, tai reikės per telefoną jau atžiūrėti. Žodžiu, nors ir nepavyk per laptopą įsijungti, žiūrėsim per telefoną, bet čipsiukams tai veids vės laikas atsiras. Atsidarom dėžutį, žiūrom, ko ten turėjom gerą. Oh yeah. Čia. Ger dėžutį. Nusiperk dėžį ir gauni 12 skirtingų rūšių. Čia tos ir su bolvėm, burukėlės ir morkom. Čia irgi. Pizzos skoniaus. Irgi su bulvėm ir morkom. Dill pickle su bulvėm ir burukėlės. Tai šį kartą paragaus traškučių su daržovėm, nes praeit kartą valgiau su kanapėm ir habanera. Daržuoja traškučių šaunt. Tai burukėlė patys skaniausiai. Tokiai biškai aštresnė atrodo. Tai va toks ir vakars šita. Be laptopų, bet su burbulu vis tiek. Ir su čipsiukas. Kokių dar čia reikia šaudyti?
Pabandys agurkėlius, ko nors irgi nesuragaisit. Tas kvaps grina atrodo atidarytum marinautų agurkėlius loviką. Grina toks makėlis. Čiaz lietuviškų daržovių traškučia. Be konservantų, be skonio stipriklių ir daugumą rūšių tink veganams. Be gliutenų dar. Jeigu užsisakot dėžį traškučių, gauna 12 skirtingų pakėlių. Ir su nemokamu pristatymu. Ir dviejį patys naujausi Chaz čipsą. Legal Drugs N18. Tai patys aštriausi viso Lietuvo traškučia. Su jalapeno ir habanero ir pats pirmieji viso Lietuvo su kanapėm. Žiaurė, žiaurė girtai. Montai vieni iš mėgstamiausių. Tai su nuolaidus kodu samoška 5 gausite 15% nuolaidų pirmas 72 valandus, o paskiau 10% nuolaidų. Tai nuolaidus kodus ir nuorodų bus video aprašymą. Chaz.lt. Ir nepamirškite pofollowinti Chaz Chips Instagram ir sužinosit vis naujiens pats pirmieji. Žodžiu, turėjom jau pos 11 vakar. Pos 11, bet mėgoti visišką dar nenoriu. Ir jaučiu dar nepavyks greit užmėgti. Galvoju, reikės eit dar paslumpinėti kur nors aplinkau. Po apylinks. Pažiūrėti, kas gerai yra. Tai jaučiu pagulės šitą 10 minučių. Jeigu neims mėgs, eisim pasivaikščiot. Nu žodžiu, palieiktų savo guolį čia. Ir varom pasivaikščiot dar. Varom ten, kur nebuvau dar. Bliam, žiauriu, tom senik nesimat. Dar biški lyn. Biški nejaukia. Žodžiu, čia tvariau biškį toliau. Tai radau tikrai įdomių eksponatų. Pavyzdžiau tokių kap lėktuvų. Čia vidau šiaip sakyčiau dar visai neblogai išsilaikę. Žiūrėk, čia keleivinis lėktuvas su kokiom kėdėm. Geras. Tie viršo bagažo įsidė. O šitą matos ir kabiną dar. Su Lietuvos vėliau.
Ką, būt gerai eiti vien. Nu va, o vidau tai įspūdinga, atrodo. Viskas išlikin beveik. Nu jo, gerų radinių čia, gerų. Wow. Būt įdomiau tam lėktuvį išmėgot, bet gailka negali lysti. Reikės varyti atgal į savo baseiną. Lemka vaikšta po kemten, atsispind nuo lungų. Atrodo, kad vaikščio kažkiai žmonės. Kon grįžtam į savo apartamentus. Savo apartamentus. Eisiam mėguoti. Фронтиле. Viskas tebeveito. Galime eit gultis. Pos pirmos jau. Pats laiks bus mėgoti. Nu, kom šaik. Bandau mėguoti, aksio merkas. Susitiksim rytoj ryt, nors jau žiūrėt prabos ne vien kart naktį. Tai pašnekėsim naktį, jeigu prabos, o jeigu ne, tai tada iki rytojos ryt. Rytoj ryt atsibundu, pavalgau pusryčius, kažkom gal dar čia šakarmakar ir varysiam numiai. Davai, labą naktį. Šitas prožektorius, labanaktis, bet prožektorius tai čia. Aba. Žodžiu, išmėguojau, tai žiauriai gera. Nakt buvo gal tik vien kartą atsibodis, vis laik mėguojau. Svar mon šniūrą atlaikė. Ką būtų gera, čia šėlt vandens prisileisti dabar. Nu, ko nejau, čia reikia keltis, nors žiauriai valgyti. Savo king size bed reikia dar susipakoti. Nu ko, hamaks jau nukabins. Hamaks nukabins, galime eiti pusryčiauti. Šiandien pusryčiams bus savas pusryčiai. Mon pusryč stalo šiandien paruošė. Candy pop. Šiaip labiausia norėčiau su Oreo sausainės paragauti. Bet jau čia reiks pamiksuoti biškitu.
Šakstėjo reu, tai beliko gerom. Bet ir tu labą nori paragauti, o jaučiu reiks pamiksauti. Atsidarys ir tu. Įsimes ant viršaus. Oi, nužuodžiu savo pusryčiuks, bet kai gera pataškiau. O dabar reik pasidaryti arbats, nes turim darbiškį gėrybį. Marshmallow fluff. Sausain. Marsiokį gal mes valgysim. Norėjau pasidaryti arbats. Pasirod vundens netur. Nu nieko gera, bet tada savo marshmallow fluff reikės su čiupa čiups gėrimu gerti. Gerą mon klaidą nepasėmėjau riešutus veist. Nes tas zefyrų, kuriems turėtų eiti kartu su riešutus veist ir tad būtų ahujant sumuštintis. Nu bet niek, pats kalts prasimečiau. Tai hebra, jeigu ir jūs norėtumėt paragauti visų tų gėrybių ir dar tūkstant visokių kitokių, tai naikėt į candypop.lt. Ten rasėt saldumynų ir ne tik saldumynų, visokių užkandžių iš Amerikos, iš Japonijos ir iš visų kitų. Gražiausių pasaulio kampų, panaudojant nuolaidos kodą SAMOŠK, gausit 10% nuolaidą. candypop.lt. Susitvarkėm, viskom paliektam švarę, jokių šiukšliukų ir viniuosimės numiai. Reik pažiūrėti, kiek valandų, čia gan ilga užtrukau. Po 11:10 jau. Vot ir pastovyklavau. 12 valandų atvažiavau ant tėvą pasiimti, tai jau reikėt privartų. Paskutinis žvilgsnis. Labą fain veit, gail kada pleist. Gal kas nors nusipirks, sutvarkys. Niek čia daug nereik tvarkyti. Nu, praktiška visko. O, aš pradėjau važiuoti. Žiūr, kad čia aš 10 km begaliu nuvažiuoti. Iki artimiausi degalins 6 km. Tikiuosi, užteks, Marvis. Ar aš 5 km galiu nuvažiuoti. Kažkur nebetoli, jau nebetoli. Atvažiavom. Neaišku, ar dirbu. Kažkok įdomi degalinį. Žiūrėjau, užsidėk 0 km. 0 km ir atvažiavau į degalinį kaip tik. O tai tau pasisekė. Oi, buvo biški šiktelė tai batą. Buvo biškai išsigonis, nes čia aplinkau daugiau nėra jokių degalinių. Žiūrėjau, Google Street View mašiną. Kaip matom, Google Street View važinėjęs po Panevėžį. Tai neužmirškite šypsotės, gal nufilmuosiu jums. O aš šaunu numiai. Susitiksim už savaitę arba už dviejų. Davai.